Labą dieną. Šiandien aptarsime nėščiųjų anemiją, jos paplitimą, diagnostiką ir gydimą. Taigi paskaitos tikslas – prisiminti geležies vaidmenį žmogaus organizme, aptarti nėščiųjų geležies stokos anemiją, jos diagnostiką ir profilaktiką, aptarti peroralinių intraveninių geležies preparatų vartojimą, bei eritrocitų masės transfuziją nėštumo, gimdymo metu ir po gimdymo. Kraujas tai cirkuliuojantis jungiamasis audinys, sudarytas iš skystos ar plastelinės medžiagos, tai kraujo plazmos ir kraujo ląstelių, raudonų ir baltųjų kraujo kūnelių bei kraujo plokštelių trombocitų. Ir žinoma yra ląstelės pirmtakai, pavyzdžiui, retikuliocitai. Kamieninės ląstelės tai gyvybės pamatas, ant kurios statomas visas žmogaus organizmas. Šios ląstelės palaiko audinių bei viso organizmo stabilią ir pastovią būklę, užtikrina nuolatinį kraujo ląstelių pakeitimą naujomis, atnaujina virškinimo trakto audinius, dalyvauja kaulų bei kitų audinių ir organų gijimo procese. Kraujo ląstelių gamyba vadinama hemopoezė, taigi kaulų čiulpai yra pilni kamieninių ląstelių, iš kurių formuojasi visos kraujo ląstelės. Raudonieji kraujo kūneliai eritrocitai ir juose esantis hemoglobinas perneša deguonį iš plaučių visus kitus organizmo audinius, o sumažėjus eritrocitų skaičiui ir tuo pačiu hemoglobino kiekiui kraujyje išsivysto maža kraujystė, tai yra anemija. Eritrocitų skaičius pakyla trūkstant deguonės audiniuose, suintensyvėjus eritropoetino gamybai, esant dehidratacijai, esant geležies stokos anemijai, eritrocitai, hemoglobinas ir vidutinis eritrocitų tūris mažėja. Ir taip gali pasireikšti mikrocitinė anemija, makrocitinė anemija bei normocitinė anemija. Retikuliocitų padidėjimas rodo, kad kaulų čiulpų atsakas į anemiją yra normalus arba vyksta hemolizė, o retikuliocitų sumažėjimas esant nepakankamos gamybos anemijai gali būti. Kuo labiau išreikšta anemija, tuo turėtų būti didesnis kompensavimas. Vertinimui naudojamas koreguotas retikuliocitų indeksas, išreiškiamas procentais. Jis mažėja dėl sumažėjusios eritrocitų gamybos, didėja po hemoraginės ir hemolizinės anemijos atveju arba pradėjus gydymą geležies preparatais, folio rūgštimi, vitaminu B12, kai yra pastarųjų trūkumas. Hemoglobinas tai sudėtinis baltymas ir pagrindinis eritrocitų komponentas, tai deguonį pernešantis baltymas, kurio hemomolekulę sudaro geležis ir protoporfirinas. Esant sumažėjusiai hemoglobino koncentracijai būtina įvertinti eritrocitų indeksus. Pats tiksliausias matavimo prasme eritrocitų indeksas tai yra vidutinis eritrocitų tūris. Kartais vidutinis eritrocitų tūris gali būti padidėjęs, net jeigu hemoglobinas ir nesumažėjęs. Hemosintezėje labai svarbus komponentas protoporfirinas, kurio virtime į hemoglobiną labai svarbi geležis. Dar vadinamas laisvuoju eritrocitų porfirinu ir tiriant laisvo porfirino kiekį nustatoma ferodeficitinė anemija. Eritropoetinas svarbiausias eritropoezės reguliatorius, kuris skatina raudonųjų kraujo kūnelių gamybą kaulų čiulpose, gaminamas inkstuose, endotelyje, kepenyse. Norma svyruoja paros bėgyje, labai padidėjęs eritropoetino kiekis gali būti stebimas vidutiniškai išreikštos anemijos metu, jo gamyba skatina audinių hipoksiją ar anemiją. Nepakankamas jo kiekis gali būti, kai yra lėtinės infekcijos, navikai. O nuo 1986 metų genų inžinerijos būdu pagamintas eritropoetinas vartojamas klinikinėje praktikoje. Geležis atlieka svarbų vaidmenį hemoglobino sintezėje. Žmogaus organizme geležis absorbuojama 12-pirštės ir plonosios žarnos gleivinėje ir geležies apykaita priklauso nuo poreikio. Taigi nėštumo metu jos per dieną reikėtų apie 500 arba 1000 mg,
o kiekvienam netekto kraujo mililitrui reikia apie pusę miligramo geležies. Absorbcija priklauso nuo geležies rūšies, nes reikia turėti mintyje, kad hemodvivalentė geležis absorbuojama lengvai, tuo tarpu nehemotrivalentės geležies absorbcija priklauso nuo maisto sudėties. Čia skaidrėje pavaizduotas geležies metabolizmas žmogaus organizme. Geležies stokos anemijos metu būna padidėjęs geležį nešančio baltymo transferino kiekis. Geležies kiekis galintis jungti su šiuo baltymu yra sumažėjęs, tai lemia sumažėjusi transferino įsotinimą ir padidėjusi bendra geležies jungimasi prie kraujo plazmos baltymų, todėl nustatomas geležies koncentracijos sumažėjimas. Taigi, kaip vyksta geležies apykaita, tai transferinas transportuoja geležį kraujo plazmoje, ekstraceliulinėme skystyje ir tiekia ją audiniams. Transferino receptorius, tai glikoproteinas, ląstelės membranoje, besijungiantis su transferino geležies kompleksu ir pernešantis jį ląstelės vidų, o apotransferiną gražinantis į apykaitą. O štai feritinas yra baltymas, augantis netoksinės tirpios geležies atsargas. Didžiausios geležies atsargos yra kepenyse, blužnyje ir raumenyse. Geležies pasiskirstimas suaugusiame organizme, tai geležies į organizmą patenka įvairiais keliais. Ir pasiskirsto jame priklausomai nuo amžiaus, sveikatos būklės, vartojimo maisto ar vaistų. Taip pat geležies atsargos organizme priklauso nuo įvairių faktorių, kuriuos vertiname tik atsiradus anemijos simptomams ir požymiams. Apie feritino kiekį kraujyje kalbėsime vėliau, nes šių jų anemijos atveju jis būna sumažėjęs, todėl labai svarbu žinoti kraštutinę ribą. Folinė rūgštis ir vitaminas B12 labai svarbus hemopoezija. Trūkstančių elementų sutrinka ląstelių brendimas, nes jie dalyvauja ląstelių DNR sintezėje. Reikėtų atkreipti dėmesį, jeigu vitamino B12 gauname su gyvulinės kilmės maistu, tai folinės rūgštis geriau įsisavinama subalansavus mityba. Kada padidėja geležies poreikis, tai augant organizmui, nėščioms moterims ir žindyvėms. Anemija arba mažakraujystė yra patologinė organizmo būklė nulemta sumažėjusio hemoglobino ar ir eritrocitų kiekio organizme ir dėl to pablogėjusio kraujo tūrio vieneto gebėjimo pernešti audiniams deguonį. O štai nėščiųjų anemija tai liga pasireiškianti nėštumo laikotarpį dėl įvairių veiksnių susijusių su nėštumo fiziologija. Anemija sąlygojama vienu iš trijų organizme vykstančių procesų, ūmaus arba lėtinio kraujavimo, jis ilgainiui sąlygoja nepakankamos gamybos anemiją, pavyzdžiui, po placentos atšakos ar po gimdyminio kraujavimo atveju. Taip pat nepakankama eritrocitų gamyba gali būti kaulų čiulpose ir aišku padidėjusi eritrocitų destrukcija, tai yra hemolizė. O dažniausiai nėštumo metu pasitaikanti anemijos rūšis yra geležies stokos anemija ir štai atlikus feritino tyrimą ir radus mažiau arba lygų 15 mikrogramų litre, aišku, kad geležies atsargos organizme yra išsekusios, todėl rekomenduojama nėščiųjų anemiją pradėti gydyti radus kraujo mėginyje apie 30 mikrogramų feritino. Taigi kraujo rodikliai leidžia mums diferencijuoti, kada tik geležies stoka organizme, o kada galima rašyti geležies stokos anemijos diagnozę. Kitoje paskaitos dalyje aptarsiu organizmo pokyčius nėštumo metu, kurie daro įtaką kraujo rodikliams.